Sveiki visi sugrįžę į mano kanalą ir sveiki, jeigu esate čia pirmą kartą. Šiandien, žodžiu, nusprendžiau pašnekėti apie lūpdažius. Jau kažkada Instagram'e esu minėjusi, kad noriu daryti savo visų produktų serijas. Geriausios paletės, geriausi tušai, geriausi lūpdažiai, taip toliau ir panašiai. Ir vis neprisiruošdavau normaliai prisėsti ir panaudoti kurį laiką visus produktus, kad prisiminti, nes kai kuriuos produktus tiesiog pamirštu ir nepamenu, kas man su jais patiko ar nepatiko. Nu, dažniausiai nepatiko, jeigu patiko, tai prisimenu. Ir nusprendžiau šiandien būtent pradėti nuo lūpdažių ir pašnekėti ne apie visus savo turimus lūpdažius, o tik apie pačius geriausius. Mylimiausios spalvos, mylimiausios tekstūros, labiausiai nešiojami lūpdažiai. Jo, daugiau iš tikrųjų bus, sakyčiau, tokių neutralių spalvų, nes kaip ir rašiau Instagram'e, vieni žmonės bijo ryškių šešėlių, o kiti žmonės bijo ryškių lūpdažių. Ir aš būtent esu iš tų žmonių, kuris labai bijo ryškių lūpdažių. Aš galiu šešėliais pasidažyti belenkokiom spalvom, man nėra baisu ir man patinka eksperimentuoti, bet kas liečia lūpdažius, nežinau, kodėl aš tiesiog esu prisirišusi prie tų neutralių, paprastų, nudinių spalvų, nes man atrodo, kad man jas labiausiai tinka ir man labai kartais būna sunku suderinti ryškius šešėlius su ryškiu lūpdažiu, todėl visada renkuosi paprastą lūpdažį. Nu, vienu žodžiu. Man atrodo, kad galim pradėti. Ir pradėsiu, man atrodo, nuo lūpdažio, kurį esu pasidažiusi šiandien. Taip netikėtai galvau dažytis raudonų lūpdažį, bet man gavosi tokie gražų šešėliai. Per kamerą tikrai nesimato, nes aš esu gan pasišviesinus, bet taip gavosi gražiai pasidaryti tokį labai labai paprastą įvaizdį, bet tuo pačiu kažkom ir ypatinga bent jau man. Ir priderinau šitą lūpdažį. Iš tikrųjų, kiekvieną kartą pasidažius šitą lūpdažį, susilaukiu klausimų, su kokiu lūpdažiu esi pasidažius, kokia čia spalva. Nežinau kodėl, bet esu poroj video labai senai pasidažius su juo ir atsimenu, kad grinai vadės šitų lūpdažių susilaukiu klausimų. Tai čia yra iš Tartės Color Splash Lipstick. Mano spalva yra Surf's Up. Viską surašysiu ant ekrano, tai matysit ir visą laiką palieku visus savo produktus apačioje aprašyme, tai irgi visada galite ten nueiti ir susirasti, jeigu aš kažką blogai ištariu ar kartais net nepaminiu produktų. Pradedant nuo to, kad labai patinka formulė, labai labai gražiai ir maloniai pasitepa ant lūpų. Jisai nėra pilnai matinis, bet nėra ir blizgis kažkoks. Nepasakyčiau, kad visai kimba, toks jausmas, kad esu pasitepus su kokiu vazelinu. Tiesiog labai labai malonus jausmas. Ypatingai man turinčiai sausas lūpas, tokie lūpdažiai yra tiesiog tobulybė. Kitas lūpdažis, dabar galvoju, apie ką čia pašnekėt. Gal pašnekėsiu apie štai šitą iš Victoria's Secret, jau jį esu minėjusi pabaigtukų video. Aš jį taip mylėjau ir aš jį išnaudojau, bet noriu vis tiek jį paminėti, jeigu kas turite progą Victoria's Secret, ar turėsite ateiti progą Victoria's Secret paieškoti, tai būtinai pasižiūrėkit štai šitą lūpdažį. Čia yra Satin Lip Crayon. Aš niekur nematau, kad būtų parašyta spalva. Jinai yra tokia kaip ruda, bet man šita spalva buvo tobula ir kai aš ją dar turėjau, tai buvo vienintelis lūpdažis, kurį aš naudojau, nes man labai labai patiko. Iš tikrųjų, užbaigimas to lūpdažio buvo labai panašus į šitą, bet ta spalva, nu tokia grinai kiekvienai dienai nešiojama, ne per šviesi, šiek tiek tamsesnė, bet priduoda tokį akcentą. Dar viena mano labai sena meilė, apie kurią irgi jau šneku turbūt nuo pat savo pradžios YouTube'o, ar gal nuo vidurio, vienu žodžiu, nuo tada, kai aš jį įsigijau, jisai mano patapo pats mylimiausias lūpdažis. Čia yra iš Colourpop. Spalva jo yra Magic Wand. Jinai tokia yra šiek tiek į rožinę, bet ne per daug. Ir man, kuriai nepatinka rožiniai lūpdažiai, šitas lūpdažis žiauriai patiko ir aš jį tiesiog visada, visada nešiodavau. O jeigu pasiteptumėt su kokiu į šiek tiek rudą nešančiu pieštuku lūpas ir tada ant viršaus šito, tai tiesiog tobulai atrodytų lūpas. Aš manau, kad jau gali būt, kad jo galiojimas yra pasibaigęs, bet aš tiesiog jį žiauriai dievinu ir iš tikrųjų dabar ne taip dažnai nesidažau, nes nu, taupau, man jisai nesveikai patinka ta formulė, kaip tepasi, nedžiavina lūpų. Jisai išdžiūsta, bet ne į tokį matinį, o į beveik matinį lūpdažį ir tikrai ant lūpų net nelabai jaučiasi, bet yra labai malonus ir iš tikrųjų jisai labai ilgai išsilaiko. Prakalbus apie tai, kad aš nemėgstu rožinių lūpdažių, bet yra išimčių, kada net man patinka rožiniai lūpdažiai, nes tiesiog spalvos būna per gražias. Tai yra jau mano irgi minėtas matinis Meko lūpdažis, kurios spalva yra vėl Teddy. Tai čia yra toks kaip klasikinis lūpdažis, labai daug kas jį myli ir labai daug kas jį nešioja. Jos spalva yra tokia kaip rožinė, bet ant lūpų pasidažius atrodo nesveikai gražiai, nes nėra jinai tokia šilta rožinė, o gal labiau į šaltą spalvą ir tokia neutralesnė. Tai jį labai galima priderinti prie daug kokių įvaizdžių ir nors jis yra matinis, man jisai yra malonus ant lūpų, nėra toks kaip būna kiti, kad baisiai išdžiovina lūpas ir net jauti, kad jos taip išsausėjo, kol su juo būni pasidažius ir
lūpdažis išsilaiko tikrai ilgai. Ir kitas lūpdažis iš Meko, bet jau gal čia labiau ne dėl formulės, o dėl spalvos. Čia yra ne matinis, o retro matinis lūpdažis. Jo spalva yra Ruby Woo ir jisai yra tokia klasikinė raudona spalva, bet aš jums nemoku paaiškinti, kokia tobula yra šita raudona. Aišku, sako, kad kiekvienai merginai tinka raudona spalva, tik reikia išsirinkti tą tobulą raudoną sau. Ta prasme, raudonos spalvos toną ir šitas lūpdažis bent jau ant manęs man labai labai patinka. Tai yra turbūt vienintelė raudona, kurią nešiojant aš galiu sau pati jaustis gražiai ir man pačiai bus malonu, kaip aš atrodau pasidažius su šitu lūpdažiu. Jisai yra labai matinis ir jisai gan sunkiai pasitepa, bet išsilaikys pelenkai ilgai ir jisai pasidengia ant lūpų iš tikrųjų labai tolygiai. Gal yra sunkiau, nes jisai yra toks tikrai gan kietas, bet jeigu šiek tiek pašildysi tarp rankų arba tiesiog įsibėgėsit jau normaliai dažyt lūpas, vėliau viskas pasidengs maloniai ir turėsit nesveikai, nesveikai gražų lūpdažį. Tarsi man jisai yra grinai ta tokia klasikinė, nei per tamsi, nei per šviesi, nei per oranžinė, nei per daug bordo. Tarsi grinai ta per viduriuką raudona spalva ir aš po šito lūpdažio net nesidairau į praktiškai jokius raudonus lūpdažius. Turiu dar porą, bet man nei tas nepatinka. Aš iš viso nežinau, kokį raudoną lūpdažį kada pirksiu, nes šitas man yra tiesiog tobulas. Tai būtinai, jeigu būsit Mako parduotuvėje, ar būsit Douglas'e, ar nesvarbu kur gyvena, tiesiog turėsit galimybę pasižiūrėti šitus du Mako lūpdažius, pabandykit ant rankos pasitepti, pasižiūrėkit ir turiu nuojautą, kad kas pabandys, tas ir nusipirks. Dabar pašnekėkime apie visai kitą kainos kategoriją. Šiaip aš neturiu labai daug favoritų iš Essence, bet šiti lūpdažiai, aš jau esu juos tiek išgyrus, kad man atrodo jau kai kuriem nusibodo. This is me lūpdažiai, man atrodo, kad jie yra panašiai kaip šitas. Gal šiek tiek labiau į matinę pusę, bet šiaip bendrai jie nėra matiniai, bet ir nėra blizgantis. Tokie, sakyčiau, gal per vidurį. Aš turiu kol kas tik tais dvi spalvas, bet tikrai ketinu pirkti daugiau. Mano pati mėgstamiausia ir buvo laikas, kai aš naudojau tik šitą lūpdažį, yra 05 Legendary. Į pilkumą, į rudumą tokia labai labai pilkšva spalva, bet ant lūpų tikrai atrodo labai gražiai. Galbūt, kaip jūs matote tą lūpdažį, jisai atrodo gan šviesus, bet kai pasidažai ant lūpų, jisai, bent jau ant mano lūpų, jis atrodo gan tamsiai, bet tikrai labai gražiai ir dieninė makia puikiai tinka ir kainuoja tik tais porą eurų. Ir turiu kitą spalvą, čia yra 01 Freaky. Tai šita spalva jau yra labiau rožinė. Man jinai nelabai patinka, nes žinot, mano draugystė su rožiniais lūpdažiais, bet iš tikrųjų ta rožinė irgi nėra tokia erzinanti ir labai labai rožinė, kaip matot, tokia labai labai lengva, gan šviesi ir neriški. Tai irgi, kas mėgstat labiau rožinius tonus, man atrodo, kiekvienai dienai jum irgi gali labai labai patikti. Ypatingai tiem, kam tinka rožiniai lūpdažiai, nes man iš tikrųjų net ir nelabai tinka, bent jau mano nuomonė. Dar vienas lūpdažis, kurį turiu labai senai ir jisai buvo mano mylimiausias kasdienis lūpdažis kažkuriuo metu, tai yra iš Art Deco ir nežinau, kokia yra spalva, bent jau pagal tai, ką čia matau, 47V. Tai jisai atrodo štai taip, tiesiog matinė pakuotė ir jau man jo beveik yra nelikę ir aš irgi jį taupau, nes šita spalva yra tikrai gan šviesi ir ant lūpų atrodo labai gražiai. Jinai yra tokia neutrali, gal kaip niūdinė, bet šiek tiek turi lengvo tokio kaip persikinio atspalvio, bet jisai ant lūpų pasidažo tikrai labai lengvai ir labai maloniai. Irgi sakyčiau gal satininis. Nėra pilnai matinis, bet irgi nėra visai blizgantis. Dabar noriu pašnekėti apie lūpdažį, kuris irgi man nesveikai patinka. Tai yra iš Physicians Formula The Healthy Lip. Šita spalva yra All Natural Nude. Jis jau yra labiau toks link matinės pusės, bet labai maloniai pasidengia ant lūpų ir jaučiasi ir gan ilgai išsilaiko ir šiaip mano sausos lūpas nelabai mėgsta kiekvienai dienai ar dažnam naudojimui būtent tokio tipo lūpdažių, bet būtent su šitu aš galiu dažytis ir jisai neišryškins taip tų sausų vietų. Nu vienu žodžiu, jo tekstūra, pasidengimas ir šita spalva yra... Tai dabar noriu pašnekėti apie savo patį mėgstamiausią lūpdažį šiuo metu, nors aš jau myliu šitą formulę ir būtent šitą lūpdažį labai ilgai iš tikrųjų, bet kažkaip buvau pamiršusi jį naudoti. Tai yra iš NYXO Soft Matte Lip Cream ir mano spalva, kurią aš dabar esu labai įsimylėjęs, yra Abu Dhabi. Jinai nėra visiškai nudinė ruda, bet kažkas jau link to ir su NYXO peštuku, kurios spalva yra Nude Beige, šitas lūpdažis tiesiog tobulai atrodo.
kalba man labai labai patinka. Ta prasme, labai labai gražus lūpdažis. Ir kas man patinka, kad šiti lūpdažiai, aš turiu spalvą iš Stokholmo, jisai yra šiek tiek į rožinę pusę, jie yra labai labai panašus. Ir tada dar turiu dvi spalvas, viena yra San Polo, štai tokia, jau jinai yra ryškiai tokia rožinė, ir kita yra Milanas. Štai tokias dvi spalvos, bet galiu pasakyti, kad man ant lūpų jos yra praktiškai vienodos. Tai va, ir turiu dabar šiuo metu 4 spalvas ir man šitie lūpdažiai yra tobulini. Taip maloniai pasidengia, praktiškai net nesijaučia ant lūpų, yra tokie gan sausi, bet sausi ta prasme, kad užtepus ant lūpų, vat pavyzdžiui, kaip šitą, aš tikrai jaučiu, lyg būčiau pasidažiusi su kokiu nors lūpų balzamu. O su šitu, jisai taip išdžiūna į tokią formulę, tarsi susilieja su lūpom ir nelabai iš viso kažkas jaučiasi. Bet tuo pačiu jisai visai ir nesausina lūpų. Ir išsilaikymas, sakyčiau, yra gan ilgas, bet ne ypatingai. Tai tikrai žiauriai, žiauriai geri lūpdažiai, būtinai pabandykite. Nesvarbu, kokias lūpas turite, sausas, nesausas, visiškai nesvarbu, bet turit pabandyti ir ypatingai pabandykit tą mano komplektą mylimą. Abu Dhabi lūpdažį, štai šitą, ir pieštuką Nude Beige. O kad dar pagerinti įvaizdį, ką aš irgi dariau, kai dar buvau Budapešte, irgi kėliau, man atrodo, stories Instagram'e, nusipirkau naują lūpdažį, tai visų tą pamiltą ir išgirtą Dioro blizgį. Kas man labai patinka su šitu lūpdažiu, kad jisai tikrai labai maloniai jaučiasi, jisai šalda šiek tiek lūpas, tas yra malonu, ar jisai manęs labai paputlina, šiaip nepasakyčiau, bet visi blizgiai iš savęs kažkiek tas lūpas vizualiai paputlina. Ir ant bet kokio lūpdažio, kokio pasitepčiau, ar ant bet kokio įvaizdžio, kokio pasitepčiau šitą blizgį, atrodys nerealiai, nes priduoda tikrai ne per daug tokį kaip stiklinį efektą lūpom, bet tokio lengvo blizgėjimo. Plus jisai turi hialurono, tai lūpom yra tiesiog tobulas dalykas. Nu ir dabar apie blizgius, kurie yra visai kitokie nei prieš tai minėtas Dior lūpdažis. Tai yra, žinoma, iš Fenty Beauty Gloss Bomb. Mano šiaip mėgstamiausia spalva yra ta pati pirma jos spalva. Va, tada man labai patinka šita, jinai yra labiau į rožinę ir šita nauja, nežinau, man dar reikia prie jos pripras, nes kaip matote, jinai tokia yra kaip ruda, bet turi violetinių iš savęs blizgučių, tai man dar reikia šiek tiek ją daugiau panaudoti, nes labai sunku kartais ją priderinti prie ko nors. Aš jau net kėliau Instagramą nuotrauką ir apie jos aprašiau, tai galite ten nueiti pasiskaityti, bet šiaip dabar trumpai tariant, tai yra tiesiog blizgiai, kurie pradėjo mano meilę apskritai blizgiams, nes aš anksčiau jų nemėgdavau. Jie turi šiek tiek iš savęs spalvos, jie yra labai malonus ant lūpų, jie tiesiog neužknisa. Žinot, kaip kai kurie blizginai tokie būna negražus ir taip negražiai atrodo ant lūpų. Šiti, vat, būtent kitaip nei tas Dior, duoda to tokį stiklo efektą ir lūpos atrodo tokios prisotintos. Tiek nuotraukom labai tinka, video labai tinka ir jeigu esat susirišus plaukus, labai tinka eiti ir lauką kažkur, ar šiaip, kad ir dieniniam įvaizdžiui tiesiog šiek tiek pasidažyti ir atrodys tobulai, net nereikia jokių kitokių lūpdažių, net nereikia jokio peštuko. Ir man atrodo, kad aš pašnekėjau apie visus savo pačius mėgstamiausius lūpdažius, jų šiaip buvo gan nemažai. Jeigu norėtumėt, aš turiu ir lūpdažių, kurie nėra mėgstamiausi, bet irgi yra neblogi, tai galiu padaryti antrą dalį. Jeigu norėtumėte tokio video, tai paspauskite like po šitu video, tada žinosiu, kad norite antros dalies ir galite man visada parašyti, galite pakomentuoti. O iš tikrųjų, dar daugiau turėčiau lūpdažių, kurie man nepatinka. Tai jeigu kažkam būtų aktualu tokio tipo video, tai parašykite, praneškite, duokite man žinot ir aš nufilmuosiu, kadangi dabar vis tiek filmuoju 2 kartus į savaitę. Tai jo, buvo tiek lūpdažių, parašykite man, kokie yra jūsų mėgstamiausi lūpdažiai, ar turite kažkokį favoritą, galbūt jų turite milijoną, ar galbūt kažką galite man rekomenduoti, ką man būtina išbandyti ir ko nebuvo šitame sąraše. Ačiū labai, kad žiūrėjote, tikiuosi, kad patiko šitas video ir buvo naudingas ir susitiksime kitame. Čiau!